Tai kokios nuotaikos buvo sėkmingai pasibaigus rungtynių namuose? Dviejopiškai pasakysiu. Pirmas kalinys tai tenkina. Gerai sužaidėm, planą įvykdėm, paspaudėm, greitus įvarčius mušom. 5-0 taip kaip ir viskas atrodo. Nes yra per pertrauką pasakiau, kad nenusileiskim, žaisti tą patį žaidimą. Bet kaip matė, pasigavo. Reiškia, psichologija žaidėjų, kažkaip tai, kaip čia pasakyti, laimim, ramiau. Truputėlį viskas, žaidimą prisiklyjavo ir antrą kėlinį tai labai prastai. Bet kaip žaisim, tai rimtesnis priešininkas tai tikrai nebus. Kokius medalius Nevėžis planuoja laimėti šį sezoną? Čia sunku pasakyti, kad nebėra tų medalių. Visi medaliai išdalinti. Mes galim pasakyti vis tiek, kad žaisim, kovosim vienas rinktynės ir stengsimės pakliūti po aukštesnę vietą, nes bus aštuntukas, kad išlaikyti intrigą ir kovoti iki galo dėl medalių. Kad po to, jeigu nepapuolė aštuntuką ar prizininkai, tos lyderiai pabėga, tai ir nebeįdomus čempionatas, kad išlaikyti intrigą. Visą laiką taikytis į kažkokios spalvos medalis reikės. Kovosim ir žaisim ir stengsimės. Šiaip sezonas toks įdomus buvo, pradžia, 4 žaidėjai paliko. Pagrindinės pamatės, kuris lyderis Gėkžinės, Milikas Švydis, pagrindinės išėjo Jonovą, kaiminystė. Ir turėjome mes kažką aiškoti į vietą. Šiai dienai aš, galiu pasakyti, radom žaidėjų, kas pakeis. Iš tikrųjų, priekis tenkino, atėjo Montvidas. Saugas vieto, taip, dėlioja kaip vietoj gruzino ir šitas polėjas vietoj Vyperio Manavičius, o šiandien kolegų šiandien. Kiek iš tų įmušimą pradėjo šiandien. Taip, kas rungtynės mušim. Neblogas toksai žaidėjas. Vidurį ir Bizikorno. Irgi, kaip sakant, komandos mėginis, kuris amžiui mažiau bėga, bet daugiau galvoja. Tada perdavimai gerai, bet rezultatyvus. Šitai pasakyčiau, kad jeigu tai, aišku, būtų finansinė mūsų padėtis geresnė, tai tų žaidėjų neišleidome, dabar pradėkim tos 3 žaidėjus dar šiek tiek Nevėžio, tai mes iš tikrųjų, jeigu klausimus, dėl ko kovoja, galėčiau ir pasakyti, kad dėl aukščiausia buvo. Bet gyvenimas yra toks, pasiūlė kažko, iškai daugiau išėjo ir pas mus gyčiai profesionalų kontraktinį ir nieko sulaikyti negali. Ir čia mes ką turim. Aš sakau, šiai dienai ataka tenkina, iškai, kur gynyje grandys silpnės.